labas vakaras. Krepšinis labai paprastas žaidimas yra. Kaip sakoma, krepšinis yra žaidimas, sprendimų žaidimas. Mūsų sprendimai iki atimant pradžią kelias minutes, iki ketvirto ketvirčio buvo neblogai. Tiek gynyboje, tiek puolime turėjo laimį, o ketvirtam ketvirtyje kažkuriuo momentu paėmėm ir sugrįvom paprasčiausiai. Puolime tos 8-9 klaidos, kurias padarėm, jie pavertė greitais taškais, lengvais taškais, kurių neturėjo dirbti puolime, paprasčiausiai 12 taškų lengvų. Ir gynyboje, ten kur turėjom rizikuoti, truputį pametėm galvą plane, vykdydami. Ir jie iš karto mus nubaudė ir nesugebėdami padaryti baudą vėl. Taip galime čia daug pasiteisinimų ieškoti, bet į tokias situacijas papulsim būdami sezono metu, žaisdami gal svarbiausias rungtynės, būsim ir pavargę, gal netgi ir labiau pavargę, bet turim išmokti tokiais momentais priiminėti gerus sprendimus. Prašau klausimą. Jūsų rotacija trumpa buvo ir dar ir nesumažėjo, kai Normantas gavo traumą. Kiek tai vėlgi turėjo įtakos pačios pabaigoje? Patys suprantat, kad tai daug, bet čia, manau, nereikia mum ieškoti pasiteisinimų nuovargyje ar kažkur. Tai... Neieškau pasiteisinimų kokiuose dalykuose. Sprendimai yra, mes turim, privalome išmokti priiminėti sprendimus, kai ir esame pavargę. Taip, rotacija siaura, taip toliau ją gerinsim, bus geriau, gaus mažiau minučių žaisti žaidėjai, kurie žaidžia per daug. Kalbant apie rotaciją, kokia yra Kramerio trauma ir kuriam laikui jis yra išvykęs? Taip, oficiali informacija ir buvo. Realiai labai daug priklauso nuo to viso gyjimo, kaip vyks, 2-3 savaitės turėtų sugrįžti tokio. Apie Normantą kažkas jau aišku, ar dar pranksti? Nieko neaišku. Eisim rytoj bažnyčią. Visą komandą. Ar bus atsitiks? Ar ta Kreimerio trauma tai reiškia, kad jūs labiau dabar ieškosite į žaidėjo? Šitoj situacijoj, kaip sakau, kai atsitinka kažkas, tai vis keičiam truputį tą nuomonę, galvodami apie kažką, kas yra geriausiai komandai, ko mums trūksta. Mes tikimės, kad Krisas grįš kuo greičiau ir šitoj pozicijoje mes neturėsim problemų. Taip kad, nu, daugiau ieškome tokį antros, trečios kombinį žaidėją šiuo metu. Žiūrim, aišku, žiūrim ir paprasčiausiai pirmos, antros pozicijos rinkoje žaidėjų ir tokio, kokio norim tipo, tokio žaidėjų, kuris darytų skirtumą, nėra. Taip kad arba reikia laukti dar 3-4 savaitės, ko mes negalim savo leisti. Taip kad, nu, dabar tikrai aktyviai ieškam dirbam ir turim priimti tos sprendimus. Šiandieną Girdžiūnas strigo ir tai rodo plius minus 21 jo. Kas ten nepavyko šiandieną? Paprasčiausiai būna tokių rungtynių, manau, taip kad čia... Daug kas nepavyko sprendimai. Paprasčiausiai, kaip sakau, Yra situacijos, kur mes nesugebėjom, tai taip Žalgiris ginasi agresyviai. Jie ginasi agresyviai, gal aš galiu nesutikti kai kuriuose situacijose, kad teisėjai turėjo išvelgti ir pražangas ir taip toliau, bet ne apie tai. Mes nesugebėjom su kamuoliu mūsų ballhenderiai ateiti į tas vietas, kur reikia net pačią pradinę, kad pradėti derinti. Mūsų buvo pozicijos blogų. Tai čia kaip sakau, pagrindinis dalykas. Kiek nudžiugino tas įėjimas iš tada Sirpidžio? Kiekvieno žaidėjo, ypač jauno žaidėjo, geras pasirodymas visada džiugina. Tiek ir Normanto pasirodymas pirmoj pusėje, kur kalbėjom, kad tu būsi rotacijoje ir žaisi nemažai minučių. Jis buvo pasiruošęs ir tikrai žaidė gerai. Darė viską tą, ką reikia. Išėjęs Deividas, tai pataikė savo metimus, metį be jokios abejonės, tai gerai, svarbiausia, kad sugrįžtų į tą rotaciją ir negautų kažką.
kažkokių tokių kvailų traumų. Arbis ir pats. O nežinot apie kokią situaciją su Margeriu? Taip, kaip atsakiau prieš tai, ne. Ačiū, treneris. Gerą vakarą.